Internete nemokamų saldainių nebūna. Istorija iš knygos, pinigai ir kiti gilučių šeimos reikalai. Kartais nutikdavo taip, kad Odrė su Majumi nubusdavo anksčiau už tėvus. Tiksliau, pirma nubusdavo Odrė ir pažadindavo brolį, nes jai būdavo nuobodu. Šį rytą, nubudusi anksčiau už visus, Majaus nežadino. Nežadino ir vakar, gal net ir už vakar. Pastaruoju metu Odrė ryte visai nenuobodu. Kol visi namiškiai saldžiai ir giliai miega, ji turi ką veikti. Kol mama ir tėtis miega, Odrė įsigudrino pažaisti tėčio telefonu. Mielai žaistų savuoju, bet šeimos susirinkime buvo nuspręsta, kad savo telefonui Odrė turės sutaupyti pati ir galės jį nusipirkti 9-ojo gimtadienio proga. Gimtadienis atrodė taip toli ir laukti nesinorėjo, todėl kiekvieną rytą jį išnaudodavo pažaisti tėčio telefonu. Mamos telefone net keli apsaugos kodai, kurių įveikti Odrė negalėjo. Kartą net kažką užblokavo, todėl mamos telefonu naudotis nebebando. O tėčio Beno telefonas atsirakindavo suvedus skaičių kombinaciją 1, 2, 3, 4. Ja Odrė žinojo jau seniai, o tėtis nesivargina keisti. Žinotų, kad tiek žaidžių iškart pakeistų, skambėjo mintis Odrės galvoje, bet jį vijoje šalin, kol siuntėsi dar vieną žaidimą. Norint pradėti žaisti, reikia užsiregistruoti, kvietė užrašas ekrane. Odrei tai buvo nauja patirtis. Kitose žaidimuose viskas būdavo paprasčiau. Po tikrai ilgos registracijos, daugybės atsidariusių langų telefone, liko paskutinis žingsnis. Suveskite banko kortelės kodą, kad patvirtintumėte tapatybę, po nosimi skaitė būsima trečiokė. Tėčio piniginė buvo čia pat, ant komodėlės, tad Odrei neprireikė daug pastangų padaryti, ko prašė užrašas telefone. Viskas, ji jau žaidžia. Nors iki tol sužaistų žaidimus Odrė ištrindavo, kad tėtis nesuostų apie rytinę pramogą, šio žaidimo neištrynė, nes jis labai patiko. Be to, iš naujo registruotis būtų labai ilgai trukę. Taip žaidė bemaž savaitę, kol vieną rytą vietoje planuoto žaidimo prie komodėlės laukė mama su tėčiu. Veidai buvo niūrus, tad Odrė iškart suprato, kad kažkas negerai. Benas rankoje laikė savo telefoną. Nors niekas nieko nesakė, Odrė suprato, kad bus prisižaidusi. Tačiau net nenutokė, kad tai tik nemalonumų pradžia. Ar nori mums kažką papasakoti, vietoj labas rytas ištarė tėtis? Na, aš matyt, žodžiai strigo Odrė burnoje. Matyt, būsi prisidirbusi, pratėsė mama. Aš kas rytą pažaisdavau tėčio telefonu, išpiškino tiesą Odrė. Tuo metu jai atrodė, kad nuo gležnų pečių akmuo nusirito. Po minutėlės tylos nusiminęs tėtis atsakė. Ir tai tikrai labai blogai, dukra. Bet dar blogiau, kad tu pasinaudojai mano banko kortele, mano duomenimis, ir tai mūsų šeimai kainavo labai brangiai. Bet aš tik pažaidžiau. Atsiprašau, nesuprasdama, kodėl tai tokia didelė problema, teisinosi Odrė. Tikriausiai aš pats kaltas, kad tik dabar apie tai su ja kalbu, pasisukęs į Agnę, pasvarstė Benas. Dabar geras laikas tai ištaisyti, Agnė jį palaikė. Tada Odrė sužinojo, kas yra tas nekaltas skaičiukų suvedimas, norint užsiregistruoti. Kelis pustelėjimai, ką nors patvirtinant, neperskaičius ką, tėčiui kainavo 60 eurų. Kiekvieną dieną nežinomam gavėjui nukeliaudavo po 12 eurų iš tėčio asmeninės sąskaitos. Odrė sužinojo, kad dėl to tėčiui teks keisti mokėjimo kortelę ir kad tai sukėlė didelį pavojų šeimos biudžetui. Ji labai išsigando, nes iki šiol manė, kad tai tik žaidimai, nesuprasdama, kokie dideli pavojai už jų gali slypėti. Odrė, tikiuosi, kad tai tau bus pamoka, pakėlusi antakį pasakė mama. Odrė tik liūdnai linktelėjo galvą. Pasikalbėsime ir daugiau taip nenutiks, mirktelėdamas dukrai pasakė Benas. Tikrai taip, tėti, patvirtino mergaitė. Pirmiausia, noriu, kad suprastum, jog internete nemokamų saldainių nebūna, filosofiškai pradėjo tėtis Benas. Nuo šurmulio nubudo ir Majus. Po kelių minučių visi jau sėdėjo prie pusryčių, kurie užsitęsė ilgiau nei įprastai. Benas ir Agnė stengiasi savo vaikams papasakoti apie visus internete tykančius pavojus.
o Odrė su Majumi bandė viską išgirsti ir įsiminti. Dabar Odrė žino, kad savo duomenų, pavyzdžiui, slaptažodžių ar banko kortelių numerių negalima patikėti niekam, net geriausiems draugams. O patekę į piktavalių rankas, tie duomenys gali sukelti brangiai kainuojančių nemalonumų. Kartais sukčiaujantys žmonės tyčia prikuria apgaulingų žaidimų, kurie užkrečia telefoną ar kompiuterį virusais ir taip pasisavina žmonių asmeninius duomenis, o galiausiai ir pinigus iš banko sąskaitos. Neaišku, ar Majus viską suprato, bet nuo dabar jis žino, kad internetas nėra toks mažas daiktas, kuris telpa į tėčio telefoną, o internetas aprėpia daugybę informacijos duomenų ir net įvairiausių pavojų. Aš pagalvojau, kad man telefono greitų metų visai nereikia. Viską apmąsčiusi pareiškė Odrė. Greitų metų teks sugalvoti, kaip grąžinsi man skolą už žaidimus, su šypsena pareiškė tėtis. Jis čia rimtai ar juokauja, svarstė Odrė. Kiek metų taupysiu, kad atiduočiau skolą? Turbūt nejuokavo, nes nemokamų saldainių internete nebūna. O gal vis dėlto juokavo? Finansų ekspertės Jūratės patarimus šia tema rasite įrašo aprašyme. Istoriją įgarsino Solveiga Vaičiukauskienė.